Pei, smūgį, rinkit, einam, kapotėlė, palipa, bus tritaks. Op. Čia tai geras, va kaip, zasti išvaryt. Nisanėlis normal. O, priekiniam stiklo čia kaip žvėriuką, kada pasikeli. O, gerai. Gal paplot, kas pavyzdžiui, taip, be gailės čia. Nu, mergikė pirmą pavyzdį, antrą. O, kapotėlis šukiniai. Ugh, tu blamba neiškyla. O, parei. Jau batas. Gerai stikleliai sudėti. O, gerai. Čia turėlis tai kaip prekybcentri, kai kits atidupiniai pasilankstė, nieka realiai. Būsą kampą pakalės. O, va čia tai yra. Ui, pameti mane. Ai, ne, veidrodėlis parei į saloną. Vitale. Mergikė skaita, aš kalankus. Aš turėčiau būti tavo bernas, tikrai. Ai, tu čia va, įsivaizduok. Čia buvo tavo priekiniai, du dantys nebėra. Va, varo mergikė, normal, net bahursis skanda. Ai, tu. Gali realiai įvaryt mašinį, galit nusipuotkin normaliai čia plito traukikę. Tėvui nusinti, tėvai, tavo mašiną, kur tave šią makarą. O, čia kapotsta, jėja. Tankano Maklaudas kydėlis. O, jau parėjęs parniuks, net čia tėjas trakštelėjim. O, čia geras buvo. Va. O, matas žmogs šruotė, dirb vienu smūgiu nukabino bamperį. O, normaliai. O, tuoj bamperiuks pareikia. Aš taip nukabinu bamperį. Dar vieną, dar nukabinu bamperį, normaliai. Nesipkė jau rezultatyviai svarbiausia. Ten bėg, eina, balkės, reikia balkės kabinti. O, jau gerai. O. Turi širdį gerą. Mergikė, bus šviežiai įsiskyris. O, štai tiek. Du, da, trys lika. Sargiai kojikė saugokit, nes būna šoks. Tai lūš šitas, ne koja. Ai, koja ne lūš. Tai nu kūja, bet jau pagailėkit. O, rankina patobas. Nu, įdavė. Tas kaitas žvirblio bučinys buvo. Vytui vietiniai. Atvažiavo vienas. Du. Gerstas buvo. Va, durelis. Toš kliuotas, minkščiau eimbiškai. Atsidarė durelis. Kas bus? Eik. Vidinę bloškę su parta. Armanai. O, rankenėlė yra labanakti. Parein vėl, sakiau, ką būtų norint iškartuot. Kažkas pagalvoja. Suprantas pagal visas taisyklės ir tik 5 smūgiai. Bet tiek plėšimų, traukimų, nieks nepasakė. Gali tas duris ir išsukt, bet mes tai neskaičiuojam kaip smūgį. Su koja smūgiai, pavyzdžiui, nesipliusuoji kūja smūgį. O čia yra tai technologija, koks maladė. Įsivaus turės žiemą nuo sukočių, nuo kalniuką. Šiaip su kapotu jau gerai eina. Įsivaizduojant va čia nuo to. Leidžiant su kapotu, aiktų. Tas tai Kobra 11 garantuotai ir žiūrėjęs. Jo. Kaip dėkis ten varė. Nu, kad tai turim Angliją, kad turis. Šitam taksi, kur atsidaro. Va dabar 5 smūgiai praskaičiuoju dabar tik tai. Pirma atlošė, tada laužė. Tai buvo krabą irgi stačiam nieks nedaro. Pirma pagauda priešininką, tada jau plė. Čia irgi normaliai pasidarė. Va, virs varą žmoną pavykti. Į didžiuojas realiai sak, maniškis. Bele ką sakto partalint gali. Akšėkit, kebra, akšėk. Stovėkit, jis ten prie to apsauginę atsistoja abijo. Kas yra? Normaliai, nu ir turim mašiną, kai mes turim dar to laiką.
вам 30 минут ответа. Ну тебе горбочек нормальный, некая линия, стой в пол. Вари. Аир Норинчу, да ты вари. Ну нормально, я шмотал количество, и бичку, что же быть, дебить. Такой, блядь, попашный шардик, что там оно машинать, дорого. А ты правда, только Аир, где он идет, как эти шагримата, каких здравствуй, ты там есть горел. Ну мы с нормальный, гадный, жюри. Че там много сказал, писатами, вот нахуй. Вари, во. Саша, как, Галя, страшно. Куреля с рангом сулен. Во, че ты его бишь по... Тей му... Во, че ты мата смотри, речки, с кафе отостогу гивен. Вообще-то саке, как не кейкты с ним мог. Рангу с покелени, нормальный. Рава литом, с ним рейкдер. Bet va, visgi, mergytės visus tengiasi išlikti gražią. Du smūgiai iš kart džiršų kuosimą. Ar viską aš tvarkuoju? Gerai, gali tą. Reiškia, patūks dar. Pagamba, lietumą reikia. Reikia pakuos, paskui, kai čia reikia išvėjus taškyti. Tai vien žmogus, lupa duris, neiš lupa. Normaliai, va, davė leidimą į vairą. Kas čia piksis, reikia. А лично есть одометра, одометра, ну, сука. Смотри, как говорит, там, да. Сейчас так, а мажестный, с тобой притащишься. О! Ай! О, полтинка на кибене, и прячем в лауке. Герой. Ай! На, пока что, как посмотрите, редкий портал, ма. Истрига, не? Истрига. Истрига, не дел пара. Ва, кай пана, с линкс минус. Man patinka tas bakurs, kur mašina į nuostogą per pusę lenkį. Aš turiu, kai jis dar ateitų damuštų stogą. Žiauriai gerai varė. Čia va Lietuvos žmogui dar reikia patuoti. Sako, kai iššauki, geriau ein dar, galit pridėti garsą. O. Nu, jau kėlus du iš vidaus nevatsidarys. Į vėl užsidarė. Va, kas nesanė yra privalumus, tai variuotojo durelės. Niekai klausyti. Tai va, visą parengtą traukelį. Tas dar jam paradavėlė. Tikrai kažką mėgti. Aš irgi kūjį laikęs rankų įmatau. Kai žiebi net Nissansam pačiožė į šoną. O, durelės jau čia gerai darinės. Per purkštukus realiai. Sako, mes buvom, bet dar kartą tai aišku. Nesvarbu, buvai, nebuvai, ateini vėl varai. Žiūrėkit, akšim, turit zlastės, turit pykčią, nervą, stres. Ateina dar įsitaškom normaliai. Va, ten kūdis išbira normaliai, išlengščia jau. Realiai atranka, geriausia Lietuvos bitininkai renkami. Tas grinai pamitinkų stalo, nes labai tiksliai varo viską. Ta pora, kur susitaikyt buvo atėję. Vėl biškį atsipyka, vėl grįžą. Nu va, jau matau, kad su durikim kažkas atsitika. Jau, veiksmas vyksta. Ten į lipnengės įdėta, jau matau. O, stoikė lengv, parvarą, reikia sako stogą parvaryti į saloną. Zruotas tais laikais gerai mašinas gamina. Dabar iš gabalų su virintin, vaistui prilygti. Va, čia plak, biškį arkas pabirėjo, nieka daugiau.
va ten bimbal stovi iškart be stogą, biškį paspaudė gazą, nuplėšė stogą, nu. Normaliai užsiutė. Va, va, čia tai irgi tos nuodušės. Aš nenorėčiau tam būti taviškis įpiešęs grįžęs vakarę namo. Jeigu taip pasitinki, prieš kambarį neišeini. Ten vaikštės popkūrnų stabinat, kaip priklauso dabar. Viškinas pavargimą prakaitis išsimuštų. Va, metkirtys eini iš vairuotų. Vidu, tik. O, kapot atsidarė. A jūs gal, kad mes variklį išėmėm? Ten yra, tokiu reik su ranka biškį paspaust. Neplėšk, Petruota. Servis atliks. Nu, kaip kebra ten, normaliai. Yra variklį ir visą. Ai, kapotą lupsit? O, o. O čia taip atrodo, panas, kai išvažiuojate į servisą, jį neuždarant kapotą, taip gali atrodyti paskui. Mano klasiokė tai buvo, užsikėlus taip kapotą. Sako, blamba, važiuoju, važiuoju, pyst, naktis atėjo. Nei lampų nespėjau įsimti, sako, bam, kažkur į pyst. O, realiai kapotą prilygina prie stiklą dabar. Ačiū dabar lankstysit, kol užkaisi metalsi nusilankstis, ar ne? O, ai, ger. Reikėjo aštresnį tų plaktukų paimti. Gal turi tų komplektą greit, o atsuks, pilnaus. Į čia tinktą lietuvių liaudės dainą. Kaip ten jis sakė, va. Pats su pačia duktė trečia, čia kaip suskakuldova. Man lietuvė yra pripratė nuo vaikystės kult viską. Jam pasakai, ką gali, į varą vadvės. Ai, norėt paslidinėjimą išsit? Dausi! Realiai, atkalė jūs darė kaip nausi. Beniai, kam patik, veiksmas kasėjim, ten popkornų turi. Yra popkornų. Kas te, 4 eurai? Ai, va, pasimkit kalos, nes galite užmigti. Į tą girdėjau, kad kas įlės biškį kalos, tai šitie, nu, kuisinė, ką, uodai, kas tai? Sparvas, kas čia pasimis yra, pala? Ne ninja. Ant veido šypsena. Nu, jau čia mergykės atvarė su suvirinimu akiniais. Va, klasika, man patink klasika, va, mergykė, varas ta beisbolkė, mergykė. Kamagulį, kas užsiskų, va čia būt gerai. Tik tam bamperiu, iš kartą, ne vis bamperiu. Bet eis tai gerai. Varykit, panas, negaila, negaila. Čia dėl jūsų ir atvežiu. Varykit, mergykė. Va. Aš galvotą beisbolį, nesu, kad užimas lūšnys ir ką. Nėr sveikatas arba medis. Aš jau lankavoj, maruos. Va, eit, prielės, eit, gerai, gerai. A gali sužinuoti, ant ko tiek piktą esi? Ai, egzaminą, bitki mažai turinkai, viskas aišku. Gali tik ir įtryti portalį tamą, egzaminą nepakėti. Klaus, tu, kad jie yra leikti, biškai, gali tiesi, nu, nu, apšiai, kaip panas, nu, trupas pasarysit normaliai, nu. Ką, biškai, biškinį saną portalį, nu. Arba... Stojat dvi draugykės prie mašinę, darat fotai, šat Facebook'e, atvažiau filmą pažiūrėti, biškį į puolį. Nu, normaliai. Neatsidarat durykės iš vidaus, reikia eit, vaikė paraginti. Arba yra vaikų apsauga jungta. Nes pamatė, kad jie vaikų biškį jungia apsaugą, tai neiškristų. Atsargiai tos durelės visą šauna atgal, aha. O, bamperiuką, paspirk iš šoną tą bamperiuką, kad nesiveltų. O, maladės. Ei, tą galinį dangstį galint, ką užverst atgal, taip nucilindriukai bent jau užsiners. Atšykit, atšykit, mergykės, pasimeskit, aš buvo labinės, normaliai pasakyti, lepuliukus ateina, kaip apartamentai šitą. Tik nieko nereik, ateina, tik pasimeskit, kad neturėsim prieinti, įmušyti. Beisbolkė kažką viskas įvaltabina.
Normaliai, jo, jo, jo. Ar kada nors teka, turi va aikštės parkavimo šlikę. Nori pardai, nori kandį, cipi, klygi, gali lūpdažiai, ką nori darai. Reik ventiliui sukti, ventiliui taip padangai įsileis. Va, va, kaip karbonatą muš. Kūčiom, vinai karbonatą taip muš. Apsuki karbonatą, apsuki karbonatą, druskykės. Baltas iš karti purkštukus. Jau čia jau diagnostika, nieko nepadarysi. Tas dažų nemėgs, nori dažus visas apmušti. O čia jis pirtį saviškį taip peri. Pralėse, pirms katras pralėse, kapotą padaromą aplodismentų, nu. Maladiet, o tas tai atkaklumą turi vieną vietą. Vieną vietą muš. Daba durit, kliuvo kažką. Tas užsispirimą turi, duris išmuš garantuotai. Į kapotą pralėse, tai pareis durelį. Saka, pareik ant švenčių. Šventės datukis, ar kiek? Jei tu lauksi. O, va, iš karšma, o, ant kapu, patirus parėja kažkas ant stuoga, aš jau pasilgęs, kad nieks nepartalins stuoga. Va čia tai yra gerai, čia net tau į sporto salę nereikėti, nei pinigą mokėti, nieką, nei tu bėgti tokių vietų, nei suktis, nei kažką. O, partalinį, dar 500 žių, nu, čia ir žiauriai gerai. Ir realiai pusę lygų žina, kad tas į beprotis į prie jų geriau nelys, nes jis kūjį snapygin. Va, va, į nusilė, va, ir turbyt. O, normaliai, normaliai. Aišku, bet ten, čia ne tavęs mes kas to klausim, jie pastatė portalinti mūšį, normaliai. Va, uždarniai duris. Varam viską, o ten žmogus matau raudonais batukais, nekantrauji saką blembą, kad tik paliktų man biškį, tam paliktų, paliktų, normaliai. Varat negailit, tu kaip aš buvo savininkų gražinti, na praeik sveiką praktiškai. Turi nebūti sveikos vietos. Truputėm siūs nuotrauką, kad biškį, kad jis darėm balį kitieną. Va, kad būtų sveikos vietos. Vėl ati negaidys, jei žiūrit, jeigu išeina persta, perski tą mašiną, iš apačios gali daužyti. Jei trūksta, vis paim perni gali. Va, šeimininiai dilečiai skaitai. Žmona palaiko vyrą, vyrs irgi mašiną daužą. Gerai, kebrikė, viskas, po paskutinį smūgį, keičiam, laiką nebedaug da gorinčiai, tinti tu matau stovi. Šauna, duot. O, tas įtumą. Gerai, kad neaukščiau vėja. Gerai, kad neaukščiau vėja, net taip čiučiuk suskauda. Laimės, čia laimės kūdiks gimė antrą kartą. Būtume neįgėję nieką, nei paštą spartą, nei filmą žiūrėti, nieką. Čia skaita šitie smūgiai pasveikinims iš Alytaus. Va. Ten gerą lipnienkę vietą į stiklą buvo. Va, pagaliau, pirms bytą su bimbinims, aplodismentai bahūrui. Maladies, čia raudonmetis jaučiu, gal kas nori turėklus namė pasidaryti, biškį va medžiai jį. Čia visat kaip ir pekalių bungai pasakysiai sulėkė. Nu, o, ta žiūrėjo Godzilla į King Kongą, diec. Nu į varą, va, pareit, pareit, čia reisim siautėt, kol nuvirs nuo kapotą pats. Tas ir tėjęs avariją mato, sako, va, parodys, kad reikia padaryti. Va, nuo dūšę, nuo dū, va, va. Tas ir tikrai pikt. Lemba čia kaip užduoti vykdinam. Sak, sulėkį, duodam kitą.
Молодец. Нет, мы ужурим дешкра, что и тастый гер, вот чей-то и бахур, с батас и геры. Ты качки на венок, айбер. Спасал бы, йо-йо. Да, ей 30 минут. Бляса, бляса, банас, нормальный, банас. Vaizduokit, neišlaikėt egzaminą, kas ten nežinau. Darbs netėjai pasimatymą. Nu vis, žem, griūn, stalinį, visam. Gerai, gerai, sukam, sukam, normaliai. Čia kaip pradžia. Fak, kur visi ten kukam. Šitą, ne, šitą dukra esu. Iš yra flektariukai, išsimėdė, iškėlė stikliuką, gubikė. Ne, čia ne ta gubikė. Va, vyšnė, čia ne braškė, nesuvalgykite tos mašinikės nedidelės, ne braškė, mašinikė čia. Čia tada vyšnė, kur nevažiuoja į kaimą, nes būdus ir kur įsidėti. Va, va, ir mergikė, kur klasika mėgsta, jo, jo. Duot išmedinkę. Gerai. Ai, nori suėsti rantą mergikę, ne? Gerai. Sveikite, vienai, įdarės, vyra, jeigu buvo anksčiau pasmūnus, bet iš... Susira, dantas savo mičiolės susira. Žemė įbaigės, viskas, susirėdė. Anksčiau sudarelį dviesią per talį, tam kas tai gers, kai auks iš viršų svarydo. Aš jie, iš apačios, bet atčiolės susirėdė. O, o, kai. Jau čia kaipa, ne, kai išėjim žlastis iš kūną. Kai išėjim įniršitas, pykt, viskas negerkas, juoda reikia ištaškyt čia į tavą ir nesinešti į rydieną. Nes nurydina tada būnčių nesesnė į geresnį, jeigu priimt naują pykį, jeigu vėl ištaškai, vėl varai. Nereik, pykis ir nekaupiam. Susikaus per daug, tada mes savaulį pridarom. Nereik, daryt, nereik. Reik, va, ir krauni, ir vėl varai. O, čia tai gerai. Da, 3 sekundžių iki filmą. Galit lėsti. Va, 5. Paskui jau veizuolai į ekraną įžiūrė Bemilė Vėlyvę šitą pirčiųjų kartą. 5 sekundės, mergikės. 2, 4, 3, 2, Viena. Nu vai, normaliai nusilėsit, viskas kaip priklausot.